Į šitą dėžę teoriškai pilasi 2,1 litro tepalo, o tepalas pardavinėjamas po litro. Teko pirkti 3 litrus. Kadangi visa dėžė visiškai sausa, tai nutariau, kad 2 litrų visgi gal ir neužteks. Nerizikuosiu, tai pasiėmiau 3. Dabar galvoju, kadangi jau turiu papildomą kiekį tepalo, manau visai būtų ne pro šalį, jeigu aš dalį to tepalo apie pusę litro maždaug į dėžę supilčiau, prasukčiau viską ir atsitiktų 2 dalykai. Vienas dalykas, susirinktų šiokios tokios dulkės, kurių man ten visiškai nereikia, kurių bet kokiu atveju tenai yra, kad ir kaip šariai stengiausi susirinkinėti. Kitas dalykas, galbūt pamatyčiau, ar viskas užsisandarino tvarkingai. Tai aš manau, taip ir pabandysiu padaryti. Apie pusę litro supilsiu į dėžę, prasuksiu viską, pasižiūrėsiu, ar bent jau per apačią kažkur niekas nevarva. Ir tada aš tą tepalą išleisiu. Dėsim dėžę į mašiną ir bandysim žiūrėti, kaip jinai važiuoja. Yra skirtumas ar nėra skirtumo. Pagrindinis mano noras, kad lyginant su senaja dėže, jinai neturėtų tiek daug laisvumų. Dėl to, kad dabartinė dėžė, tai jinai yra tokia pakankamai klibanti. Tai turbūt tiek, pabandom taip ir padaryti. Prasukau dėžę, išpildau tepalą, nežinau, ar čia kažkas matysis, bet tokių visokių smulkių pačaižėlių yra, tokių dulkelių. Nežinau, ar tai padėjo, bent jau pakenkt, manau, kad nepakenkė. Galų gale, kadangi dantratyną visą valiau ir su WD-40, tai išsiplovė visi likučiai iš tarpdančių, bent jau prasiskėdė kažkiek, tai dabar supilsiu tiesiog švarų tepalą ir bus ramu. Keliam mašiną, lupam senąją dėžę, dedam šitą. Štai apie laisvumus, kuriuos kalbėjau. Dabar šiuo metu jau yra sujungta pavara. Va tai va, tiek. Kas yra. Ne visai mažai atrodo. Tai pasižiūrėsim. Ar čia įjungus kitą pavarą. Tas pats šūdas. Pažiūrėsim, ar kažkas pasikeis pakeitus dėžę. Tikėjausi, kad pavyks išimt per šoną, bet dėja niekaip, visiškai niekaip netelpa. Tai vienintelis būdas pasidaryti, ką noriu, bus realiai išimt variklį visą ir tada įdėti visą atgal. To labai norėjau išvengti, bet, na, yra kaip yra.
ką turim bėdelę. Šitoj vietoj, kur manosi atraminis guolis, nuo dėžės, kur ką tik nuėmiau, yra va tokia detalė. O štai čia jinai netinka. Čia yra tik tai 2 varžtam tvirtinimo skylės, o mano detalė turi 3 ir nėra atraminio bumbulo išminimo svirčiai. Matyti yra šiek tiek kitokia modifikacija ir dabar reikės bandyti ieškoti, iš kur šitą daiktą gauti. Galvojau, kad galbūt bus galima pritaikyti senąją sistemą čia. Teoriškai šitas daiktas yra visiškai toks pat. Liejinys dėžės matosi tas pats, čia turėjo būti tvirtinimo skylės šitam šliaužikliui, kur atraminis vaikšto. Bet galvojau, kad paimsiu tiesiog ir šitą šliaužiklį pritvirtinsiu su papildoma plokštele iš viršaus. Padarysiu skylę, pritvirtinsiu auselę ir viskas turėtų būti gerai. Bet šitas guolis prieina taip žemai, kad jisai, štai, kaip jinai atsiremia, jo auselės yra, grynai liečia dugną, o tvirtinimo skylės yra bent 5 mm aukščiau. Tai šitas planas neišdegs, vienintelis kol kas įmanomas variantas, tai yra gręžti skylės ir tvirtint, ir tuo viskas pasibaigtų. Bet, kadangi čia yra nuimta ausų kraštai, išgręžti nepavyks, nes skylės centras eina kaip tik ant šitos briaunos. Žodžiu, panašu, kad teks pirkti tiesiog naują tipo atraminį guolį, išminamąjį guolį ir neburt nieko. Nusipirkau guolį. Viskas būtų kaip ir gerai, bet žinoma, guolis yra su greita jungtim, kurios aš neturiu. Tai tada sugalvojau padaryti tokį paprastą dalyką. Kadangi Sanka Bardan dabar jau bet kokiu atveju reikės man ją kiekvieną kartą užpildyti skysčiu ir orinti bet kokiu atveju. Tai pagalvojau, nevargsiu aš su ta greita jungtimi, įdėsiu tiesiog trišakį kartu su norinimo tašku, taip kaip ir teoriškai turėtų būti, tik tai tas trišakis čia turėtų būti irgi su greita jungtim. Čia greita jungtis, žarnelė su greita jungtimi ir norinimo taškas. Įdėsiu paprastą trišakį šitoj vietoj ir viskas bus tvarkoj. Kodėl reikės dėti trišakį čia? Iš pradžių galvojau, dėsiu ant vamsdelio. Tiesiog pasiimsiu varinį vamsdelį, išsuksiu šito kojelę ir vamsdeliu sujungsiu trišakį, kuris bus patogiai išoriai kažkur šitoj vietoj. Bet gavosi taip, žinoma, kad išsukus vamsdelį paaiškėjo, kad jos sriegis yra labai ilgas ir jokie angaliukai šitoj vietoj neįsisuks. Sriegis praktiškai dvigubai ilgesnis negu kad turėtų būti ant normalių angaliukų. Tai ką, šitą vamsdelį reikės perdaryti. Tiesiog paimsiu, padarysiu dar vieną tokį patį vamsdelį, šiek tiek ilgesnį, tam, kad įsistačius guolį į vietą. Tas vamsdelis išlįstų pakankamai toli. Čia turėtų būti kažkaip taip. Kad tas vamsdelis išlįstų pakankamai toli, net maždaug čia, šitoj vietoj, kad būtų patogu prieiti nuorinti ir tada jau normaliai žarnele jungsis į šitą angą štai čia sankabos skystis. Tai va, tai planas kol kas toksai, einu daryti vamsdelio. Kągi, vamsdelį padariau, šiek tiek ilgesnis. Tvarkingai sukasi į vietas, reikia prasipūst galus, išsivalyti. Jis yra bronzinis, skylė vos didesnė, 1/10 mm dalim, bet tas visiškai nieko nekeičia. Taip kad susuksim ir žiūrim, kas gaunasi. Tikiuosi, kad aš to varžtą iš kažkur kitur paėmiau, nes jisai man liko. Taip kad arba rasiu skylę įdėjęs variklį,
kažkur tai reiks priveršti, arba, taip sakant, taip ir liks, nes kiek aš skaičiuoju, kiek aš skylių randu, viskas yra suvaržyta. Taip kad, nežinau, matysim, gal dėl vieno varžto išgyvensim. Dėžė pritvirtinta, sudėtingų jokių reikalų su ja nebuvo, kaip ir patogu prieit, keliam variklį ir dedam į vietą. Matau, kad norint surinkti šitą dalyką, teks, taip sakant, įdėti labai nemažai pastangų visus galus žiūrint, todėl kad ir ką čia bedarytum, reikia ir ten rankos papildomai pridėti, ir kitur, ir tas negerai, ir anas negerai. Šį kartą, kas yra negerai, tai yra silent blokų gumos. Šitoje vietoje atrodo viskas kaip ir yra, daugiau mažiau tvarkojant gumos vietose, bet čia šitoj vietoj gumos kanto net nelikę. Šitoj vietoj yra plyšys toks didelis, kad jau atrodo čia, nežinau, centimetras. Taip atsitiko todėl, kad esant pakankamai didelėm apkrovom, tos gumos šitam varikliui yra akivaizdžiai per minkštas ir jisai pakankamai laisvai tampo. Todėl silent bloko guma šitoj pusėje yra net nukirsta iš viso. Tai va, varžtus jau išėmiau. Ištrauksiu šakes, jas akivaizdžiai reikės dar šiek tiek atitempti į centrą. Tada paimsim ir perdarysim silent blokus iš šiek tiek kietesnės medžiagos. Čia yra 90 kietumo SH90 poliurimetanas. Tai ne plastikas, jisai toks pakankamai tvirtas ir šitą ilgį va tik tiek lenkiasi. Ten dabar originaliai yra sudėtos paprastos gumos, nes yra pakankamai minkštos, pirtos vėjuje. Todėl iš pradžių galvojau, kad gal reikia iš vis perdaryti šakes ir sudėti šarnyrinės galvas šitoj vietoje tam, kad jos būtų visiškai tvirtai. Bet mane hebra atkalbėjo, sako, iš pradžių gal susidėk tiesiog kietesnį poliurimetaną. Vietoj va tokių va štai šarnyrinių galvų, kaip kad čia yra. Ir turėtų būti viskas gerai. Dabar pabandysiu taip ir padaryti, nueisiu persitekinsiu visus silent blokus ir surinksim, žiūrėsim kaip laikys jie. Štai kas liko iš vienos pusės silent bloko gumos, viena pusė yra visiškai tvarkinga, o kita pusė yra visiškai nužiedinta ir ten jau jokios atramos nelikė. Tai va šitas vietas pabandysim ir sutvarkyti. Ok, šiek tiek nuvertinau standumą šitos šakės, bandžiau su šitų vamzdeliu, taip sakant, užmovęs šiek tiek ją palenkt, bet čia apžiūriu man spaustuvai lipa lauk iš stalo. Suspausti krūvą aš turėčiau su kuo, o išplėsti jau kaip ir problema.
O ką reikės bandyti ant kažkokių varžtų tempti, nes reikia išplėsti ją praktiškai 5 mm. Taip kad pabandysim tai padaryti. Ane Katina. O, užsimsim šiokią tokią improvizaciją, bet panašu, kad šitas dalykas bent jau veikia. Jeigu ta šakė nespiruokliuotų, tai būtų neblogai. O dabar jinai yra pakankamai elastinga. Tai neaišku, iki kur reikia spausti. Su metalu yra viskas pakankamai paprasta. Tekini, matuoji ir pasidarai tiksliai taip, kaip reikia. O tarpu su šitu daiktu, kadangi jis yra pakankamai elastingas, kaip ten bebūtų, tai nėra nei metalas, nei kietas plastikas, su tekinimu bus šiek tiek bėdos dėl to, kad, pavyzdžiui, gręžiant skylę, jinai bet kokiu atveju bus šiek tiek mažesnis nei grąžtas, dėl to, kad šitas daiktas yra tamprus. Esmė ta, kad silent blokai turėtų sukinėtis apie vidinę ašelę, ne apie išorinę. Dėl elementariai mažesnės trinties, nupoliruotos ašelės ir viso kito. Todėl reikėtų skyles padaryti pakankamai tikslias. Todėl pasidarysiu iš pradžių silent bloką išorę visą, žiedelį išorę, o prieš gręžiant aš jį susikalsiu į vamsdelį, šakės diametrą toks, koks ir turi būti, ir tik tai tada gręšiu, kad poliuretananą kiek įmanoma mažiau plėstų ir skylė būtų kiek įmanoma tikslesnė. Jeigu to nepavyks padaryti, papildomai teks pratekinti peiliu. Tikiuosi, to nereikės, nes labai daug žaidimo bus. Bet pabandykim pasižiūrėti, kas iš to išeis. Kągi, dešiniai variklio pusiai silent blokai baigti. Čia buvo senosios gumos, o tokios jos pakankamai minkštos. Čia yra naujieji poliuretaniniai. Jis susispaudinėja kur kas mažiau. Padariau didesnius žiedus. Jos, aišku, taip pat padariau šiek tiek ir platesnius pagal reikiamas ertmes. Ir sunerti jie atrodo štai šitaip. Presuosim į šakes ir dėsim viską į vietą. Viena pusė baigta, viskas susirinko tvarkingai, šį kartą daug geriau nei su senosiom gumom, jokių tarpelių, jokių klibėjimų, nieko nėra, taip kad panašu, kad viskas labai puiku. Na va, dėl klibėjimo, panašu, kad klibėjimas yra gerokai mažesnis negu kad su senai. Pasižiūrėsim, kaip visą tai atrodys važiuojant. Beliko supilti tepalą ir važiuosim gatvę. Štai, kaip gražiai kartu sukasi ratai. Taip, kad pilom tepalą į pavarų dėžę, dedam radiatorių, pilom vandenį ir lekiam gatvę. Ok, jau biškį temsta, bet šiaip taip viską pasirašiau. Tepalai pavarų dėžės supliuti, skysčio yra, kadangi buvau nuėmęs preilo
tikrinau, ar degalų neleidžia per sujungimus, bet viskas yra tvarkoj. Radiatorius lyg tai pilnas, uždėjau netgi ventiliatorių, jeigu kartais užsikaistų. Pabandysiu išvažiuoti į gatvę tiesiog ir pasižiūrėti. Dabar bus ir bakas naujas, ir dėžė kita, ir LSD, tai žodžiu. Šviesų neuždėjau, kam jų reikia, lauke dar šviesų. Panelės nėra, laidai kabo. Ai, kaip nors. Rankinė, štai laido galas, kam jie reikės elektrinių, yra hidraulinis. Gerai, tai važiuojam. Žinoma, baterija išsikrovė, kai visą laiką pačiu tinkamiausiu metu, bet tiek to. Žodžiu, panašu, kad, kaip sakiau, viskas yra puiku. Kadangi lauke pakankamai šalta, nežinau kokie, gal +3, +5, netikrinau, padangos šaltos, tai, tas pats, kas ant ledos, jie visiškai važiuot, spaudė gazą ir jie tiesiog sukasi, ar pirma, ar antra pavara, jokio skirtumo. Tai, taip sakant, reikės turbūt išvažiuoti į Gėlavos aerodromą ir pabandyti pažaisti kurią tai dieną. Pasižiūrėti, kaip sukasi tie ratai, o šiaip panašu, kad spaudžiant nebeneša jos šiek tiek iš šoną, kažkodėl tai. Nes seniau toks įspūdis susidarė, kad spaudžiant gazą, jeigu ratus nuvelia ratą ar ratus šiek tiek nori galas skersuot. Dabar aš šito nepajutau, jinai tiesiog važiuoja į priekį, bet jaučiu, kad ratai praslidinėja. Tai nežinau, ir staigumas yra atsiradęs, nežinau, ar dėl kuro slėgio, nebekritimo, ar dėl ko, bet toks panašu, kad bėgėjasi jinai kitaip. Sunku pasakyti geriau ar blogiau, čia tikriausiai tik nuojauta, taip kaip nusiplovus mašiną, įlipus jinai geriau važiuoja, taip ir čia tikriausiai kažką pakeitus jinai geriau važiuoja. Užlipsim ant stendo, prasuksim ir matysim. Tai turbūt šituo ir viską pabaigsim. Ir bandysim tęsti darbus su kažkuo kitku.